Natura ca și cu putere să spun. Deci, doar în fire de probleme de bebe, că și-a părat la... Atina, dau și mă iutul, nici o problemă su, eu dei o aparatul su, stup roi și la joan. Fire și de unit de bar, foda pe rățea. Atina, și moanea scurie, ne ușim, bături multe operoate. E, da. Sunt adică pe pământită, dar prieși operație de alternativă, prie ne lor. E deans, foda ne pe rățea. Nes, natura nu, că și moanea scurie operație. Mai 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 Įmonė, operacijom, bet kuriuo atveju ta chirurginė intervencija yra, nu darbas su peiliu nėra, darbas su kitu. O dar buvo, kažkur už Piotrą, ten būdų ar vietą. Ir jie tikisi, kad per Piotrą jums stebuklas, kad neliks kažkų, kad neliks kančios. Spainė, endišimo auto. Neliks to negalios, kad viskas būtų gerai. Aš vizas. Taip ir yra. Taip, esi savo... Iš tos vyrošio atsėlė, zono dimenčių, tai buvo atskirės. Tai yra ne taip, kad mes jums kažką tai pasakojom, tiesiog žmonės patys patyrė tą, eina ir dalinasi, pasakoja, kas jiems buvo, kaip pasikyti. Kaip jie komen, unšom, kai frau, beintensis, kam man iš su, ir tad, ah, jo, tai va. Aš tik atėjau, prie manęs priejo moteris, atsėlė, bet ten gale. Mokt vyresnėt, paustofimas, karate, ah, jo, tai va. Ir danka dėra, klasmė, pagarą. Prieš porą metų jai padėjau. Galės paskui ir jūsų kalba, mūsų kalba jau taip papasakoti. Tai sakėjams, o tas pasieninkis sakė, kad žodžiavo vyro. Turėtų visų tai būdėti, nes eina iš širdies. Dankai. Tad tai galiau, dėkuojam dar kartą. Čia apie jūs kalbų trūkai. Kai buvau Kaune, tai irgi negalėjau sėdėti, stovėjau gale, visą paskaitą ir dirbiau. O dabar, va, jau 2 metai nei vaistų, nei skausmo. Nu, tiesiog stebuklas. Jeigu yra stebuklų, tai su manimi stebuklas. Dar kartą jums labai ačiū. Čia ne aš, čia aš turėjau jums dovanos. Ačiū jums dar. Labai ačiū. Į anekdotus, į sakymą, į tokių rūmen reikėtų neįsiviešti. Ačiū, besim dar. Ačiū labai. O tas, tas būdės? O viso to gėris yra? Tas diplau, hoidė, mit yra įmonė įkomenės. Tad, atvyko šiandien su savo vyru. Mit auher, į gotišį gnadį. Kad jis galėtų patirti Dievo malonę šiandieną? Žinau, ja. Jak tu sakti, į gotišį gnadį? Aš paminėjau Dievo malonę. Bet one got, gyptas kandėdien. Nes be Dievo nėra nei gyvenimo. O gyptas savo kanį halio. Tai negali būti ir pasveikimo. Nėksis jau, vidė šiandien 20 jarą. Kitais metais jau bus 30 metų. Mane tėti, kai kai atsimt. Kai aš savo veiklą vykdau. Iš kad vasiškai tiesim žmonės. Mane atinau, for... Pasaulio šalis, jeigu dar prieš porą metų kalbėjau. Su demenčių loti, kaip žmonėms. Ne prieš porą metų. 300 000 žmonių. Sakė, šiuo, esi šiuo, ant 400 000. Jie nori pasakyti, yra beveik 400 000. Ant įkomą. Įvėlėk to, iš 400 000. Nėra als eine Armee. Negu ne armija. Jis in vėlgi gyvėsim. Kram. Kas jie visi tie ištiesinti? Jie sirgo. Fadrėjai, fadrėjai. Susukti, sukreipti. O da, vien bunda, in sekundi štai. Ir kaip stebuklas sekundės bėgyje, skausmai dingo. Da.
Menschen danken bis heute. Von 20, 30 Jahren. Und einige, wenn das gestern war, wo dann lebt aber, nehmen wir mittlerweile ein Selbstverständnis. Wir sagen zwar Danke. Я бы так, ачу. Я же тебе вам переговорю. Нет, это вот приправа, а еще есть именно со стопой. Вы им дамы. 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 Auflösen, befreien, von Schmerzen. Gerade durch meine Denn von Rennen konnte ich gar nicht ablesen. Ich wollte damit nicht einverstanden sein. Also alleine wusste ich, wo ich anfangen soll. Ir aš pagalvojau, aš pradėsiu tvarkyti gyvenimą. Turiu darbą, turiu šeimą, vaikus, žmoną, jie turėčiau būti viskuo patenkintas. O nebuvau patenkintas. Kažko trūko. Mane trūko daugelis dalykų. Aš dažnai gyvenau užsidėti. Buvau nepatenkintas. Kažko man trūko gyvenime. Kažko trūko, kas viską sudėliotų ne tas. Kažkas turi viską atverti ir duoti tą supratimą. Gyvenimas nuostabus. Rūpesčiai, kad vaikai serga. Rūpesčiai, kad daug dirbti reikia. Aš nelaikau. Bet aš niekada taip iš širdies sakau, jau atvirai, niekada nemylėjau taip iš širdies savo darbą. Dirbau, kad reikėjo dirbti. Ar jūs visi mylite savo darbą, tą, kurį dirbate? Patys savo atsakykit, bet jūs einate dirbti, nes reikia, tiesa? Jūs sakote, lėtis froidė sąjį. Aš kažkur tada tam gyvenimo džiaugsmui būti. Jeigu reikia tik tai dirbti. Man džiugu. Kodėl? Nes aš esu laimingas tada, kai žmonės aplinkui yra laimingi, o kai žmonės laimingi, tai jis dalyba gota. Tai tada ir Dievas laimingas. Zogėtis. Ir tai viskas teikia. Tėlis sakė, varum man dėko, jis į kvanką. Kodėl man Dievas atsiuntė tą lygą, kodėl man? Aufdrėti, kodėl aufdrėti. Kodėl man būtų uždėjo? Kodėl aš turiu kentėti? Iš Dievo ateina tik geras. Tai buvo ir mano gyvenimas. Būtent per gerą įvykį, per mano paties palaiminimą prieš 20 metų. Ir per išvadavimą nuo skausmų, nes turėjau pastovius skausmus. Aš tada tiesiog supratau, kas yra Dievas iš viso. Die Menschen gehen in die Kirche. Man ist in der Bosnische. Geht in den Tempel. Nein, das ist schön, die Kloster. Die Moschee. Mechetesse. Verschiedene Veranstaltungen. Geraußes, es ist die Bosnische. Nee, mach. Da war die ganze Zeremonie. Aber ich bin gestellt. Wird ich dir so? Die Zeremonie soll hier. Die Zeremonie hat mir wichtig, wie sehr ich es würde, ja. Dass man im Herzen Gott dankt. Jeigu širdyje dėkojam Dievui viską, ką turime, das natürlich ein sehr, sehr schwerer und zu viel lange Gang. Tai aišku, daugeliui yra sunkus ir kai kuriem tai ilgas kelias. Ihr wisst ja selbst, was ihr für euch, für mein Leben, ką linkite sau ir visų pirma ir savo mylimiesiems žmonėms.
tik tas penktadienis zas. O prie visų tų norų, prie visų tų troškimų yra dar vienas mažas. Mažas noras dar. Norėčiau būti sveikas pats, norėčiau, kad mano šeima būtų sveika. Reiškia, kiekvieno žmogaus natūralus pramogos noras būti sveikas. O iš tikrųjų kiekvienas sveikas, sveikas. Tiesiog to negali suvokti ar nustatyti, nes yra po prislėgtas naškos. O ta našta, tas spaudimas, jis yra galvoje. Jis kas yra galvoje? Su visisukančiu sunkiomis mintimis. Mintis. Ir sunkios mintis padaro žmogų, apšarvoja žmogus, pasidaro kaip save šarvai. Apsidina. Vakar atėjo vyriškis mintis ir jo žvilgsnis jau, jau matyti. Mąstytojas, jis kritikas ir taip ir buvo. Jam turėjo didelius klausimus, buvo jo asmens srityje, jis tikrai labai skaudėjo. Ir manė, kad Arzani problemai komfo rūpė. Sakė, iškiais laikėsi tos nuomonės, kad visos jo bėdos ateiti iš nugaros, nes nugaras skauda. Petras išaiškino, kad nugaros skausmai jau yra tik pasiekmė to, kas ateina iš jo minčių, iš jo nugaros. Ir kai aš pasakiau, kad tavo problema ne jausmuo, skausmai iš juosmens ateina iš tavo galvos ir yra sąlygoti tavo charakterį, jo šeima, kurie atėjo kartu, iš karto pradėtų išvirodyti, mes tau sakėm. Ir žmogus, būna žmonių, jie negali suprasti, ką jiem gerą linkėdami artimieji sako. Tai kas yra charakteris? Charakteris yra žmogaus intelekto išraiška, jo minčių, mąstymo būdas ir jo įsitikinimo, jo požiūrį. Visiškai nesvarbu, ką aš jam sakiau, ką aš jam buvau sakęs, aš vis tiek laikysiu tos nuomonės, kad gydytojo nustatyta diagnozė yra teisinga. Taigi jo problema yra jos mens skausmai, stuburo skausmai jos mens srityje. Ir todėl noriu jums pasakyti, ne jūsų kūnas yra problema, problemos yra kitos. Tai yra jūsų vizijos. Įvykiai jūsų, jūsų gyvenime, visą tai, kas įsitvirtina jūsų akise. Jūsų akis nešioja savyje daug skausmų, baimių, rūpesčių. Jūsų akise atsispindi ir viso pasaulio kančia. Jūsų pirma, jūsų praeitis. Norėdami išgydyti jūsų nugarą, mes gydom jūsų akis. Jūs galite tai bandyti suvokti arba tiesiog ir toliau galvoti, kad tradicinė medicina yra teisi, nors nelabai turi supratimo apie visą tai, ką aš darau, kad daro mano mokiniai, kai mes dirbame su žmogumi. Ar suprantate, apie ką kalbam? Jūs patys žinote, ką turite, kas jūsų toj vidinėje vykas prabėga pro ją, visi vaizdiniai, visi įspūdžiai, patys. Juk jūs netgi negalite kontroliuoti savo žvilgsnių, žmonės refleksiškai pažiūri. Pastovai tai praeitis, prieš akis tai ateitį, manoma ateitis. Šiandieną, rytoj, vakar ir toliau ta minčių, tokia chaotiška minčių karuselė. O kada sustabdysim, kada pristabdysite? Ir daugelis žmonių tai vyksta būtent būdu, kad sustoja tas chaosas, aiškėja mintis. Mano galva tuščia. Koks geras jausmas? Kiti sako, išlygi. Būna žmonių, sako, aš sakyti, paklausiu, kaip jautiesi, aš įgandu. O kur skraidi? Niekam neišaugo sprogimo gydymo, bet jausmas atsiranda to lengvumo, kad nebelieka vidinių įtampų.
Tai žmogus jaučiasi tiesiog begalinis. Žmogus jaučiasi, lyg jis būtų viskas, viskas apimantis. Reikia pabandyti įsivaizduoti, ką reiškia jaustis būti begalinis. Kad yra jausmas, kad nebūtų kūno savo. Tiesiog kažkas nedidelio. Kaip plunksna patalpoje, landyko. Tai yra labai gražu. Reiškia begaistinti. Žmonės. Kol labai žavisi, jie tai labai patinka, bet tas lengvumas labai malonus. Ir aišku, nesinori jo prarasti. Einige kommen. Ir kai kurie ateina. Dann werden sie schon erlebt haben, die geistige Freude. Jau po dvasinio išviesinimo. Ateina net ir pakartoti. Tik neišviesinimo, o pakartotiniam pratybui. Nes sako, prisimenu tą jausmą, tą lengvumą, norėčiau vėl tai turėti. Norėčiau vėl tai pajusti. Aber man kann es auch bei uns erlernen. Bet šito pas mus galima išmokti. Unsere Schüler getan haben. Taip kaip tai padarė mūsų mokiniai. Immerhin sitzen hier genügend junge Leute. Sėdi pakankamai žmonių patalpoje. Jaunimas jūsų šalyje. Sind die Heiler gefragt. Reikia gyduolių. Wollt ihr zu anderen, unseren Kollegen in eurem Lande gehen? Ar eitumėte pas mūsų kolegas gyduolius, tuos kurie gyvena čia Lietuvoje? Su savo šeimomis. Jie buvo, kad čia matėte priekyje. Vaiva. Ir Vaiva. Mūsų organizatorių. Mūsų organizatorių. Kažką organizuojate. Jūs nieko nesakot, jūs taip sėdite tyliai. Vida. Vida irgi išsiūrėte kalbėjo. Pažiūrėti pas tai Kauno klinika. Bet ir mama. Ar darytumėte tai? Ne, švartė. Jūs tyliai. Ar jūs sprendinį galbės? Ne, mes įtinės dalykas, kas įsivėlė žuopą. Aš apšom zofilę atsėti. Sakau, duokė jiem pajusti, kas tai yra, tai dabar ir važiuos, o dabar ir žmonės. Aš mokė... Tiek to. Nešnės. Aš ausvinį, audringę. Nenoriu jums kažkokį dabar užkabinti ar uždėti. Anvi panuoškį sitsim, jį verštainę. Sėdė kaip su akmenėje, reiškia. Lyg ir emocijų neturėtumėte. Das kann sich ändern. Tai pasikeis. Also, am besten zeige ich euch. Geriausia, pradėsiu tada pasakoti su vaizdinę medžiagą. Tai ką mes rodo per visas gydymo dienas, stuburą. Weil ihr denkt, die Wirbelsäule ist ein Problem. Nes, vėlgi, pasikartosiu, jūs matote, kad stuburas yra visų jūsų problemų priežastis. Und ehrlich sage ich, dass Probleme andere sind. Aš parodysiu, kad problemos yra kitame. Kai visų pirma turite žinoti, kein doktor. Aš nesu gydytojas. Viele Menschen schreiben mir daug kas man rašo, rašo savo laiškį ir kreipiasi mane gydytojų. Aš nesu gydytojas. Aš tiesiog esu Piotras ir man to užtenka. Genau. Ja, enorm. Ar gerai? Gut, dann uns gerade. Dėl vieno sutariam. Nesikreipti gydytojų.